Britai analizavo tai jų žaidimą, ką patinka? Mėgsta žaisti greitai, galbūt pusė jų atakų yra iš greito puolimo. Yra daug pavojingų žaidėjų, bet pavojingiausia tai yra Dengas ir Freeland. Tie yra, kaip pasakyti, kertiniai žaidėjai, kurie sunkių momentų pelno taškus ir kurių komanda ieško, sakysim. Kaip komandoje emocinė būsena po vienas svarbus draugiškų varžybų periodų? Susikaupimas. O kaip prognozuojate prieš tuos Britus, turėsite ginklą? Sakau, kad aš prognozom neužsiemu, bet mes ruošiamės. Žinoma, kad turėsim. Kokį trenerį filmą rodysit? Ne, filmų nerodysim, žiūrėjom analizę, filmą mes prarasti dar. Treneri, ne iš rungtynių operos. Dabar Šarūnas mums šįryt pasakė, kad smirda, dvokia iš duobių. Ar tikrai taip yra? Ar tikrai jums labai nepatogu ten tos smiltinės vietos? Iškesim, kad tik tokios problemos būtų. Treneri, pirmas rungtynės visai, kad būna pakankamai nervingos. Kodėl? Sunkiai klostosi dažniausiai. Kaip jūs manot, kodėl? Todėl, kad jos pirmosios. Todėl, kad mes žaidžiam namuose. Todėl, kad mums buvo ne pats sėkmingiausias, sakysim, draugiškų rungtynių maratonas. Todėl, kad visi laukia tik tai pergalės. Ir norime to ar ne, bet tai kažkiek tai slegia. Tuo tarpu Britai, jeigu jie, kaip be atsitiktų, jų tokia atsakomybė neslegia, sakysim, taip. Tai čia tik tai, bet tai yra normalu. Turite kokių nors pakeidavimų organizatoriams, ar kas nors gerai, labai... Kol kas nieko negaliu pasakyti, kol kas viskas yra gerai. Ar kad Britai žaidėte pirmą rungtynę šiai sėkmingai, sakykim, susiklostė, tai ar buvo galima, sakykim, norėtumės kitos komandos pirmą rungtynėm šiai... Mes nesirinkam varžovų ir žaidžiam su tais, kurie yra. Dar karštas jisai yra visiems vienodas, sakysim, tai. O kaip yra, tai parodysim. Kentėti reikia.